Pagrindinė oro kondicionieriaus funkcija yra atvėsinti patalpą. Tačiau nauji kondicionieriai gali daug daugiau. Kondicionierius puikiai tinka šildytis pereinamojo metų laikotarpiu. Visi nauji oro kondicionieriai dirba šilumos siurblio principu, kuomet paimama šiluma iš lauko oro. Iš 1 kW elektrinės energijos galima išgauti iki 5 kW šiluminės energijos. Nordic tipo šilumos siurbliai gali šildyti patalpas iki minus 25 laipsnių lauko temperatūros, todėl gali būti puikus pagrindinis šilumos šaltinis. Sieninis oro kondicionierius yra pats paprasčiausias ir pigiausias būdas norint vėsinti ar šildyti patalpas, todėl dažniausiai pasirenkamas tarp namų vartotojų. O taip pat tai yra ir pats lengviausiai sumontuojamas oro kondicionieriaus tipas. Kadangi sieniniai oro kondicionieriai yra patys populiariausi, gamintojai nuolat teikia dėmesį į renginių dizainą ir naujausių technologijų pritaikymą, tokių kaip oro jonizatorius ar bevielis valdymas. Rinkos naujovė neseniai pasirodęs bevielis oro kondicionierius, kuris atvėsina patalpą, o patalpos temperatūros palaikymui naudoja bevėjo technologiją, kuomet nejaučiami šalto vėjo gūsiai. Kasetiniai oro kondicionieriai dažniausiai naudojami didelėse patalpose arba kur nėra galimybės pritvirtinti oro kondicionieriaus prie sienos. Kasetiniai oro kondicionieriai orą išpučia į visas keturias puses. Rinkos naujovė – apvalus kasetinis kondicionierius, kuris orą išpučia tolygiai, nepalikdamas jokių karštų zonų. Taip pat oras vaikšto palubėje, dėl ko nejaučiamas šalto oro gūsis. Kanalinis oro kondicionierius yra sunkiausiai sumontuojamas, bet turi ir savų pliusų. Protingai sumontuotas kanalinis oro kondicionierius yra visiškai nematomas patalpoje. Kondicionierius sumontuojamas po lubomis ar pagalbinėje patalpoje ir išvedžiojama ortakinė sistema. Pagrindinis kanalinio kondicionieriaus pliusas yra tai, jog jis visiškai nematomas patalpoje ir dėl to yra itin mėgstamas architektų ir interjero dizainerių. Konsolinis oro kondicionierius puikiai įsilies į jūsų namų interjerą, nes iš pirmo žvilgsnio net nepasakytum, kad tai yra oro kondicionierius. Jis kabinamas ant sienos, šiek tiek žemiau neįprastas sieninis oro kondicionierius ir yra panašus į radiatorių. Konsoliniai oro kondicionieriai turi dvi išpūtimo angas šiltam ir šaltam orui. Renkantis oro kondicionierių pirmiausia reikėtų atkreipti dėmesį į patalpos dydį, nes pagal jį apsprendžiamas, kokio galingumo kondicionierius mums reikia. Taip pat reiktų atkreipti dėmesį į papildomus šilumos šaltinius gyvenamosiose patalpose, tai yra dideli vitrininiai langai, panoraminiai stiklai, administraciniais žmonių kiekis arba kompiuterinė įranga. Taip pat reikia protingai sumontuoti oro kondicionierių, kad jisai nebūtų per arti darbo ar poilsio vietos. Šaldymo režime oro kondicionierius ne tik atvėsins patalpą, bet ir pašalins šiek tiek drėgmės kondensato pavidalu. Šildymo režime oro kondicionierius apverčia savo ciklą ir veikia šilumos siurblio principu. Svarbu renkantis oro kondicionierių nuspręsti, ar jūs jį naudosite tik pereinamojo metų laikotarpiu ar kaip pagrindinį šilumos šaltinį. Jei naudosite oro kondicionierių kaip pagrindinį šilumos šaltinį, geriausias patarimas būtų pasirinkti Nordic tipo šilumos siurblį, kuris gali šildyti patalpas iki minus 25 laipsnių oro temperatūros. Bevielio valdymo funkcija. Šią funkciją turinčius oro kondicionierius galima valdyti nebūnant namuose, o darbe, automobilyje ar kažkur kitur. Paprasčiausias pavyzdys būtų, jūs įsijungiate darbe programėlę, pasižiūrite, kad pas jūs namuose yra 30 laipsnių, išvažiuodamas sustatote 22 ir grįžęs namo jaučiate malonę vėsą. Oro jonizatorius funkcija. Ši funkcija panaikina iš oro iki 99% ligų sukėlėjų ir mikrobų. Taip pat užtikrina gaivų orą jūsų namuose. Kaip ir kiekvienas įrenginys, oro kondicionierius reikalauja profilaktiniais priežiūros. Profilaktiniai priežiūros susideda iš dviejų dalykų – kondensato nubėgimo vamzdelio valymo ir oro kondicionieriaus filtrų valymo. Gamintojas rekomenduoja oro kondicionieriaus filtrus valyti vieną kartą į 2-3 savaitės. Tačiau būtų labai gerai, jeigu kondicionieriaus oro filtrus prasivalytumėte bent 2-3 kartus per sezoną.